tas maistas mūsų kažkas, man atrodo, ypatingas yra labai. Ir nežinau, man atrodo, ir ta duona, kad dabar mes čia visi kepame. Ir sakykime, ir šviežią pieną gerime, ir karvytės visi ieškome, ir kiaušinukų šviežių. Ir mes, man atrodo, vis tiek jau truputėlį tokie ypatingesni esame, kad norime to tokio natūralumo.